Net 92% apsilankiusių jūsų svetainėje netampa jūsų klientais. Dauguma palieka netgi savo krepšelius ir kažkodėl nenuperka. Ir gaila, nes pajamos neateina į jūsų verslą. Emotional damage. Tai ką tada daryti? Pirmiausia, reikėtų pagalvoti apie visą sistemą. Ar jūs visur pagaunate tą savo klientą? Jeigu mes atsivertėme Google ir pamatėme įvedę raktažodį, paieškojom tos prekės, turim galvoti, kaip pagausime tą klientą. Tai jeigu turėsime įdiegtą elektroninėje svetainėje sistemą, kaip atstatyti krepšelius. Jeigu turėsim email marketingą, kaip mes pagausime tą klientą. Jeigu mes turėsime Google Ads, kai jisai ves raktažodį, jam išmes mūsų svetainę. Kai jisai ateis į Facebook ir nenorės nieko pirkti, jam rodys mūsų prekį. Ir taip, kai mes pajungiame visus kanalus, taip galime susigrąžinti tuos žmonės, kurie apsilankė mūsų svetainėje, bet netapo mūsų klientais.